Pamokos tema – Jonas Aistis, poezijos žmogus. Pradėkime pamoką nuo laikotarpio, kurio gyveno ir kūrė Jonas Aistis bei kiti žymus kūrėjai aptarimo. Jų kontekstas padės geriau suvokti kūrybos aspektus. Taigi terminas neoromantizmas lietuvių literatūros tyrinėtojų vartojimas apibūdinti dviem reiškiniam. 20 amžiaus pradžios literatūrai, visų pirma prozai – Vaižganto, Vinco Krėvės, Šatrijos Ragano, Sofijos Čiurlionienės Kymantaitės.